Sveiki, šiandien vykstame į lapių medžioklę ir šiai medžiokliai pasirinkau aš 2 vilioklius. Pirmasis tai yra Fallhalber vilioklis lapiams. Jis yra štai toks mažutis. Jisai imituoja skleidžiamą kiškio streso garsą. Kitas vilioklis taipogi imituoja kiškio streso garsą, tačiau tik jų veikimo principas yra kitoks. Fallhalber vilioklį reikia pūsti, o šito tiesiog suspaudinėti. Ir be abejo, taiklaus šūvio atributas tai yra primos lazda. Jų būna dvikojų, trikojų. Pagrindinis jos pliusas yra tas, kad jinai turi automatinio išsiskleidimo funkciją. Tai yra labai patogu, nes kiekvieną kartą aukštis lazdos greičiausiai jums reikės, kad būtų kitas. Tai va čia su šia primos lazda nėra problemų. Tiesiog spaudėt, padėjot ir galite atlikti taiklų šūvį. Tai ką, vykstam į medžioklę ir žiūrėsim, kokie bus medžioklės rezultatai. Nuva. Tai va, kaip matot, vilioklis savo darbą daro ganėtinai gerai. Turim pirmą sumedžiotą lapę. Šūvis buvo ganėtinai tolimas, apie 250 metrų galima sakyti. Tai va, bandysim važiuoti, žiūrėti toliau, kaip mums seksis. Štai turim dar vieną puikų laimikį. Tik šį kartą šią lapę pavyko prisivilioti su šituo viliokliu, kurį taip pat galite irgi rasti Oksalio parduotuvėse. Šio vilioklio pliusas pagrindinis yra tas, kad jisai neužšąla, kaip kiti, kurie pučiami viliokliai nuo seilių būna užšąla, o šitas neužšąla. Tai va. Kaip matome, medžioklės rezultatai kalba patys su save, o jums palinkėsiu gerų emocijų medžioklėse ir taiklių šūvių.